Labas vakaras, bet safe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai, su jumis keliame šiandieną į Jonavos sporto areną, kur netrukus šeimininkai Sibet krepšininkai priima svečius, atvykusius Sovuls krepšininkus, ypatingai tie skaičiai geri. Buvo rungtynės su Juventus, Eigirdas Žukauskas, antrasis šansas, na ir visiškai laisvas. Dabar kitokia, dar šio žaidėjo versija, nes klausytis dabar, atrodytų labai prastai. O čia jau Lorenas Vuškičius ir Džekri Garitas žaidžia gero. Vuškičius dvigubina į čia Vilka ir gerai nusimeta kamuolį antrą kartą, jau šiuose Šeškus. Nugara, vėl sutraukta gynyba, Džekri Garitas, mesti reikia. O Vulkams reikia atsiverti. Vitalijus Kozys tačiau krepšio netakuoja, jau tik 3 sekundės. Lieka Vulkams, Kristupas Žemaitis ir štai taip. Kristupas Žemaitis pama čia Krajovos klubui. Ši komanda viso labo taip pelnė 65. Džefri Garitas, spadingai žaidžia Džefri Garitas. Ir tai yra 2+1. Na dabar, sakyčiau, tokiu smogiamuoju penketu. Žaidžia Vilkai ir tas smogiamasis penketas nesulaiko Valeiko. Žaisti greitai. Vuškičius pritraukė du varžovus prie savęs, Pičkauskas puikiai įkerta, praleido ten į Perotsą. Gerai, vėl įvertino kertantį be kamuolio Edviną Šeškų, bet pritrūksta šiek tiek įsilumo. Keiveras išlaviruoja tarp varžovų ir komandams. Dar į poziciją, polimą pereina Jonava, Vuškičius. Na ir kokios servės ilgų gynyboje. Šeškus prie Žukauską, ten norėjo žaisti nugarą, tačiau, manau, teisingą sprendimą priima Dovis Pičkauskis žaidimas. 2000 ir gali. Atėjo Lietuvoje palaikyti Vilkų komandos, kuri dabar perima kamuolį Eigirdo Žukauską. Čia jau pelno du lengvus taškus. Perdavimas vėl nekokybiškas ir Vilkai jį verčia 2 taškais į Jonavos ekipos krepšį. Svečiai. Štai. Čia kokia klaida Vilkų gynyboje. Oi, Vytautas Šulskis, bet palapinę būtų persvaryti kamuolį ir atlikti produktyvų. Gerą metimą ir perdavimų gausa. Ir suspėjo pasidalinti kamuolį. 3 sekundės, puikiai gynasi Vilkai. Sudėtingas metimas baigiantis atakos laiku. Ir štai tokie metimai gali. Edvinas Šeškus. Ne, ne šį kartą. Tačiau metai laisvas turėjo tokią teisę. Ir šiandien Jonaviečiai labiau nori štai. Žemaitės iš 3 taškų zonos ir pradėjo pataikyti 4-kelnio. Šulskis į galinę. Vuškičiaus metimas iš vidutinio nuotolio. Ir štai tai Jonavos ekipa jau nebere. Atakos skirtumas nėra svarbus, kadangi žaidžiami 3. Reguliaraus sezono atveju Edvinas Šeškus daro tai, ko reikia Lietuvos krepšiniui, bendrauja su sirgaliais.